Paistrių seniūnijoje Puodžiūnų kaime gyvenanti 7 vaikų mama Giedrutė Gumbinienė prieš 9 mėnesius pirmą kartą pravėrusio odontologijos klinikos duris šypsotis vengė. Ne tik dėl to, jo kompleksavo dėl savo dantų, bet ir dėl to, kad ilgus metus skendusi alkoholio liūne, moteris jau buvo primiršusi, kas yra džiugios akimirkos. Tačiau šiandien Giedrutė nebeslėpė šypsenos. Moteris už pastangas atsisakyti alkoholio gavo išskirtinę dovaną. Jai sudėti nauji dantys. Visai kitą savijautį ir šnekėti, ir juoktis gali, ir valgyti gali. Viską. Ne tai, kai anksčiau žiūrėdavai, kad truputį minkščiau, tai valgyti. O dabar viskas. Kardinaliai pasikeitė viskas. Paistrio seniūnas pirmasis, kuris pasiūlė Giedrutei pagalbą, nes anot jo moteris jau buvo priėjusi tokią stadiją, kad jai grėsė prarasti 7 savo vaikus. Panevėžio rajono savivaldybė sutiko nemokamai gydyti moterį, o odontologijos klinika kaip paskatinimą dovanoja naują šypseną. Nors seniūnas neneigia, kad kaimuose alkoholizmo bėda vis dar išlieka, tačiau tokie pavyzdžiai kaip šios moters turėtų atmerkti akis ir kitiems. Taip atsirado visai kiti interesai žmogaus, jinai dabar gyvena socialiniam būste, bet sugeba susitaupyti pinigų, susidėjo langus, susidėjo duris, praktiškai nusidažė tą namelį ir atsirado didžiulis rūpestis vaikam, kad ir kaip pamokas ruošiamas, ir kaip elgės ir taip toliau. Atsirado, kaip sakyt, žmogus gyveno be problemų, buvo tik viena problema, kur įkalt, o dabar atsirado 1000 problemų. Kad ir vaikam būtų gerai, ir sveikata būtų gera, ir apsirengę, ir pasipuošę, taip toliau. Odontologijos klinika per beveik 9 mėnesius moterį atstatė visą sukandimą implantais, kitaip tariant, viskas burnoje implantuota. Darbo ir pastangų įdėta daug, nes iki tol moters dantų būklė buvo itin prasta. Tačiau tiek klinikos direktorius, tiek pati Giedrutė apgailestauja, kad vietoj palaikymo sulaukta itin daug visuomenės priešiškumo. Apie 15 tūkstančių eurų, tai yra abiejų žandikulių sutvarkymas, įskaičiuojant viską. Tai nėra įskaičiuota priežiūros ateityje kainas, bet aš visada sakau ir visiems linkiu, kad visada duoti yra daug džiaugsmingiau negu imti. Ir galbūt ne pinigai šitoje vietoje svarbiausia, nes jie iš tiesų labai, mes viso projekto metu jautėme nemenką spaudimą, visokių pašaipių komentarų interneto platybėse. Bet iš tiesų mes šitą darbą visi darėme iš širdies ir šiandienai labai gerai jaučiamės ir šypsamės nemažiau nei Giedrutė. Sunku buvo ir tų patyčių vaikam mokyklai ir tiek ir man pačiai. Visiems buvo kliuvinys. Mieste irgi eini pirštais, bada, roda. Netgi ėjau pas psichiatrą jau, vaistus gėriau. Žinokit, patikėkit, nemalonus dalykas. Moteris pavyduolėms atkerta, kad tai tas pats, kas laimėti loterijoje, o kurisgi atsisakytų tokio laimėjimo. Beje, klinika moteriai dovanojo ne tik naują šypseną, bet ir įsipareigojo visą laiką nemokamai juos prižiūrėti ir prireikus gydyti.